Kalbant apie šias komandas, viskas labai paprasta ir viskas yra labai skirtinga. Slavko Blagojevičiaus. Nebuvo jo ir taurės rungtynėse su Garnečiams. Marija Duke pritraukė kelis varžovų futbolininkus prie savęs dabar. O Tomas Bučmanas nusprendžia, kad reikia žaisti atgal. Aurimas Raginis dėl šio komandos draugo sprendimo labai patenkintas nebuvo. Jie pasiaukojantis Aurimo Raginio žaidimas. Tynių arbitrai. Taičius. Ieško priekyje esančio Darvido Šerno. Joras nepavyko, čia šansas Žalgiriui. Aurimas Raginis yra ir Nestas Mickevičius, reikėjo anksčiau atlikti perdimą, dabar yra tas perdimas, Mickevičius reikia mušti įvartį ir Kauno Žalgiris muša įvartį, 1-0. Atsitraukęs nuo varžovo vartų, ieško savo komandos draugų ir priima kamuolį, kai išeina Kauno Žalgirio futbolininkas, prieš tai ir perdavimas Mario Duke nepavyko, būtų trečiasis toks epizodas, Ivasakis. Tomas Bučma, jis yra išsirikiavęs gynėjų linijoje ir aišku, tai yra būtent todėl, kad Rolandas Baravykas. Jungiantuoju, kad Valdas Dambrauskas kalbėjos ir bandė žaisti gulėdamas, galiausiai užsidirbo. Pražanga. Bruno, gerai, kad ir kaip greitai žaistų į Vilniaus Žalgirio komandą. Ivasakis pasiblokuoja dabar. Kuklys. Ivasakis labai. Jokėjus Ivasakis. Šalies čempionus prieš Vilniaus Žalgirį 2-0. Baigėsi tokiu rezultatu šios rungtynės. Kauno Žalgiris štai tokiu. Įspūdingu stiliumi užbaigė antrąjį A lygos ratą. Šiandieną taipogi dar viena transliacija per futbolą.